ॐ नमो भगवते वासुदेवाय ॐ नमो भगवते वासुदेवाय ॐ नमो भगवते वासुदेवाय ॐ नमो भगवते वासुदेवाय हरे कृष्ण हरे कृष्ण Tai ką, tada mes turime laiko, galima čia labiškai šviesas atkesinti, gerai? O ten mygtukai yra, kas gali atkesinti. O viską. Mes iš šviesos trūktų. Galim pašnekėti, ar klausimai, ar kokias temas yra. Bedominančios. Galit papasakoti apie tos sąmonės lygius vaišnavizme ar bhakti jogai, tos etapus. Bhakti etapus? Jo, bhakti būtent etapus ir sąmonės, nu tos kilimo etapus ir galbūt jeigu išeina apibūdinti jos. Mhm. Pirmas etapas reiškia yra Kaip atskirti turmenį? Pirmas etapas yra šradha vadinasi, tai yra tikėjimas. Kada vat, pa žmogų prabunda va, tikėjimas, tai jis nori kažką daryti. Šiaip ten yra aktyvus tikėjimas. Tai yra žmogus nori daryti kažką dėl Dievo. Vadinasi šradha. Po to tai žmogus ryšia, ką jis pradeda ieškoti. Knygų, skelbimų, paskaitų, kur eit, su kuo, nu, jisai tik ir nori kažkur judėti, taip, antras yra sadhu sangha, jisai ieško, jisai suranda žmonės tikinčius ir pradeda bendrauti, sadhu sangha. Sangha reiškia bendravimas, sadhu šventas žmogus, nu, sadhu sangha reiškia. Tai jis ateina į paskaitas, į renginius. Važiuoja šventas vietas, bendrauja su baktais, stiprina savo tikėjimą. Taip? Nes šradha yra labai labai gležnas tikėjimas, jims ir jį ir nulauš. Bet kas? Šradhos lygmenį žmogus mėgsta diskutuoti, rodinėti kitiem, kad Dievas yra, nes pats dar nepilnai tiki. Na, žinot, tokie vat. Sadhu sangha jausiai bendrauja ir stiprina save, stiprina savo tikėjimą. Bendraudamas. Po to trečias, čia jeigu trumpai lygmuo, yra bhajana krija, vadinasi, žmogus gauna pašventimą į mokymus, iniciaciją gauna, bhajana krija. Ten bhajana krija turi dar visokius etapus, bet taip grubiai, reiškia jisai ne tik bendrauja, bet jis jau ir tarnauja. Jisai prisiema atsakomybę, prisiema įžadus ir jis tarnauja. Vat jau yra atsakomybės priėmimas. Bhaktai sadhu sangos lygiai važinėja po renginius ir nieko daugiau nedaro dažniausiai. O buvau ten fani, buvau ten fani, ten toks prasadas buvo, ten tokie kirtinai buvo, ten tokie mokytai buvo, ten tiek buvo džiaugsmo, ten, nu, kaip sako, uliavotojai, kadangi materialiam pasaulį tą patį darė, dabar perėjo dvasiškai, bet tą patį, tu savojas, bet jokių atsakomybių, jokių tarnyščių, tiesiog toks lygis maitinasi, nu kaip sakyt, vaiko sąmonė, tik duokit man, auga. O jau pato jisai pamato, kad kiti tapo tokiais šventais dėl to, kad tarnavo, dėl to, kad priėmė įžadus, atsakomybę, ir jisai pradėjo irgi galvoti, galbūt ir man reikia, vat, nu, reik mokytojo, reik velnio, reikia atsakomybės, reik stabilumo praktikos, nu, čia jau va, ir jis pradėjo eiti tą jau praktikos lygį ir ten, kada jisai įsitvirtina, gauna iniciaciją. Kada jis įsitvirtina ir gauna iniciaciją, pasipradė valymas baisus eiti. Jau kito laina, o tada pagreitėja. O pradėjo gramdyt visokias įdas, subtilius prisirišimus, geismus, pykčius, baimės. Jis stipriai pradeda su juo dirbti, Krišna.
Bhajana Kriya lygmuo. Ir po to eina penktas lygmuo, Nartha Nivritti, dar stipriau pradeda dirbti. Tai yra įvairių įdų idealių valymo procesas, kuris gali trukti ne vieną gyvenimą, tas lygmuo. Jis yra ilgas, penktas, jo Anartha Nivritti. Anartha reiškia įdos Nivritti šalinimas. Tai va tai, ką kalba, to, tam lygį supranti, apie ką kalba visos pasaulio religijos ir ant ko dirba visų religijų baktai. Ant Anarthų dirba. Krikščionis turi savo pamokymus, kaip įveikti pykti, nuoskaudas, baimės ir geismus, taip. Ten skaitai, kaip šventieji tą darė, visokios pryčias, taip toliau. Nueini į islamą, jie ten turi savo, irgi tą patį sprendžia problemą. Kaip su pykčiu, supranti, sustariot, kaip su kūno koncepcija, su savo geismais, su savo jūsliniais malonumais, kaip ir nueini pas budistus, jie tą patį ten sprendžia. Su mantra mane, tik tais ten be dievo, bet jie, kaip sako, turi kitų metodikų. Vis tiek jie su dievo avatarą kontaktuoja su Buda ir gauna tą švarą. Nueini pas šitos, ką mes dar turime, judėjus, irgi supranti, ir visi to pa, va tas lygmo ir yra, va visi pradžiai praeina tos pagrindinius, visų religijų atstovai kažkada pajuto, kad reikia, kad dievas yra ir reikia kažką daryti, visi po to nuėjo į bažnyčias, į cerkvės, į sinagogas ar šventyklas, ir visi, reiškia, ir dažnia daugiausia, reiškia, paimkim bendrą populiaciją, daugiau lieka žmonės, net ne sadhu sangos lygį, paimkim daugelį krikščionių, praktiškai tik šadhus. Tiki, bet net ne šadhui, net neaktyviai tiki. Nu, neaktyviai tiesiog, nu, dievas yra viso gero. Jis tiesiog yra ir gyvenu. Tas, kur jau šadhą turi, dievas yra, jis jau kažką nori daryti. Bet tokių, kad, pavyzdžiui, krikščionis eitų bendrautų su kunigais, jo sadhu sanga, į tą lygį perėtų. Yra grupelės, va tie grupelės jau perėjusios sadhu sanga. O to jeigu jie toliau pažengia, sukuria aktyvių krikščionių klubą, aktyvių vaišnavų klubą, pratarnauti, Bhajana Kriya ir ieškot mokytojo. Tai va tokį susitiksi ir iškart supras vienas kitą. Tas, supranti, kovoja su savo geismais ir pykčiais, ir tu kovoji. Pasi vienos metodikos, pas tave kitos. Tu turėsi apie ką kalbėti labai daug. Paim bet kokio krikščionio knygą, į to viskas tiks. Ta pati analizė, kaip ten lenda problemos jam iš vidaus. Tai vat Bhajana Kriya, kada jisai jau ten valomos, nu kaip sakyti, stipriai, bet Anartha Nivritti iš esmės. Ir jeigu žmogus tą lygmenį pereina, jisai nuėjęs yra 50% pas dievą. Ir prasada ništos lygmo, tai yra, kada jisai pusė širdies, kaip sako, išvalo, jis gali būti stabilus ir jisai gali jau iš tos pakopos nebekrenti. Tai jau Anartha Nivritti lygyje jau sanyasą galima priimti, suzokit. Nu, ten Anartha Nivritti reiškia, žmogus labai intensyviai plaukia per savo įdų vandenyną. Ir jeigu jis labai nori intensyviai plaukti, jam duodama sanyasą. Duok įžadus, viską atiduok ir plauk, žinai. Jeigu tu nesanyasis, jeigu tu grihaska, tai tada lygiai tas pats valymas vis tiek vyksta. Ir tas ta pakopa labai ilga yra. Ir yra net kai kurie mokytojai būdavo Anartha Nivritti lygiai. Nu. Kai polė viens mokytojas, pasakė kits mokytojas, kad tas žmogus buvo Anartha Nivritti lygiai dėl to polė. Mokiniai nutraukė su savo žemom energijom žmogų. Tai va ništa yra jau įspravalęs širdį pakankamai, kad būtų labai stabilus praktikoj. Ništa reiškia tvirtas tikėjimas, jis turi tvirtą tikėjimą. Ir jis eina labai stabiliai ir labai intensyviai ir labai pastoviai. Nėra tokių va, dalykų. Ir kai tu taip tu praktikuoji, taip koks ateina lygmuo? Ruči, skonį pradedi gauti. Kai tu stabiliai praktikuoji, tau ateina, kaip sako, stabiliai plaki pieną, kas gaunasi? Pabiški. Sviestas, ane, sviestą plaki. Kas toliau gaunasi? Aš sviestu. Šis toks, supranti, plaki. Tai va, ništai plaka ir gaunasi ruči skonis. Nu, praktika duoda tą rezultatą. Ir kada skonis atsiranda, kas atsiranda? Asakti, meditacija. Įsivaizduok, tu pažiūrėjai, valgai skanų, kažką valgai, nugrimsti. Taip? Nugrimsti. Matote, natūralus lygiai yra čia. Net logiškai mes galim suprasti. Ja? Kai skonis yra labai didelis, ruči, reiškia, jau ten pas jį
jis kartoja mantrą, iš tikrųjų skonis labai stiprus yra. Ir tada prasideda sakti, reiškia sakti, reiškia gili meditacija, gilus prisirišimas, nes skonis pririša. Ne? Pririša sakti. Ir sakti lygis jau pradeda jaus maždaug kas vizduojasiam pasaulyje. Bet nepilnai. Ir kada tu giliai prisiriši, atsiranda bava. Pirmi meilės spindulėliai. Bavas lygis jau mato Dievo pavidalą, širdį jau mato realiai transcendentinį pavidalą. Žaidimų mato, Krišnos galbūt epizodus. Ir kai jis įsitvirtina prie bavoj, tai yra pirmi, kaip sako, tekančia saulės spindulėliai, o prema yra jau saulė patiekėjai, jis jau mato viską. Mato, kas jisai dvasiniam pasaulį, mato Krišną, mato dvasinį pasaulį, mato sielas, mato subtilius pilnai kūnus, mato dvasinius kūnus, gali pasakyti, tu tas, bet aišku, nežinau, bet mato viską, neturi iliuzijos, neturi akinių. Viskas, siela prabūdo ir mato taip, kaip yra. Kaip Gopa Kumaro kelioniai, ten toj Brihad Bhagavatam, tai labai puikus ten posmas yra, kada Gopa Kumaras išėjo iš kevalų visatas. Ir jisai pasakė, kad ten būtybės, kurios yra anapus kevalų, mato visatui, kas vyksta, va, taip skaidriai, ką nori mato. Mes taip pažinom, saulės nėra, viskas susiniaukė, naktis ateina šis, dar užgesini kambarys. Šviesa iš viso, kubilė kažkokia. O jie mato visatos kevalai, tai ten baisiniai, taigi sluoksniai ten. Jokie prožektoriai neprašės, o jie mato su savo dvasiniu kūnu, kas vyksta visatai. Tiesiog bet kurį tašką mato. Tai vat yra priema, tai yra sielos akis. Taip. Ir priemoje tada jisai tarnauja. Dėl to priemai jau ir ankstesniuose lygiuose, man atrodo, yra sakti ir jau nebėra taisyklių, nebėra 16 ratų, nebėra principų keturių, jie neleidžia tie reguliuojami, nu, kaip pasakyti, dalykai, jie tokiam vaktui trukdo reikšti spontaniniai meilį. Ten 16, ne 16 ratų, jis tiesiog plaukia jam iš širdies meilį, jam ten taip aukok maistą, ten būtent tiek mantrų, tiek kartų, jis tiesiog. Bet jie vis tiek to nedemonstruoja, kad pavyzdį rodė, Prabhupada ten ant karolių mantras kartuodavo, ten ratus kartuodavo, kai jie realiai jau praktiškai jau pas juos miego nėra. Jie naktį nemiega, jie naktį sąmonė skaidri, miegoti nereikia, tai kūną ilsina porą valandų, nes kūnas materialus, jis paklūsta dėsniam, jį reikia ilsinti. Naktį jie tarnauja Krišnai žaidimuose savo formuose. Netgi Prabhupada, man girdėjau vieno mokytojo paskaitą, jis sakė, ne viskas viešumą paleista, kaip Prabhupada palikinėjo kūną. Yra kadrų, kurios išėmė, nes žmonėm nebuvo galbūt visiems derama matyti ir jis ten voliojasi, vartėsi, visokios mudras darė su rankom. Ir atėjo, man atrodo, Narayana Maharaja sako, nes žmonės panašiai daro, kurie yra iliuzijai visiškai, nu, gūnose. Irgi vartos, irgi ten rankos visai, ir galėt pagalvot, kad čia tam agūnoje, kaip ir visi žmonės, bet Narayana Maharaja pasakė, sako, ką jis čia, sako, jis nesuprantat, jis yra gopė, ir jis iššoka. Jos mudros, tai yra, jis iššoka, su Krišna rasos šokio, o išoriškai jis guli su išmatom pas savim lovai, supranti? Į kas neturi to matymą, jis galvos, nu, paprastas žmogus. Sako, šokė. Čia buvo jo matymas. Čia aš nieko nesugalvojau, tai perdėjau. Sako, jis nesuprantat, kad... Tai va, tai ta sąmonė yra tokia, kad, iškiai, nu, nėra jai miego. Nėra, mums miegas yra, nes mes kenčiam, mums reikia ilsėtis naktį. Nu, kančios, į užmarštį, šiaip. Tai iškia laimės yra tiek daug tokio intensyvių, kad nereikia nieko. Nereikia nervinį sistemą ilsėtis, nes tiek daug laimės. Kai laimės yra, nereikia ilsėtis. Stebėt, kai laimingi mes daug padarome. Dopo milijoną iškart bus laimingas, tą dieną lakstys, ten visus sveikins, ne kažką. Arba vėžininkui daug pasveikimo, ne, iš ketvirtos cimų diagnozuoja, iš vis nėra, absoliučiai, nebėra nieko. Į savaitę palakstys, nežinai, pačiulgaus.
Tai va tokie lygiai, mūsų lygiai kokie, tai reiškia, 9 pakopas. Kuo toliau, to lengviau. Pirmi lygiai yra sunkiausia, va, kol įsivažiuoja. Po to nuniškos skaitosi labai greit žmogus, nes yra labai stabilus, pravalytas širdis, skonis yra praktika, jis greit. Ir maža rizika įžeidimų prasidėjo. O kol yra nartos, yra labai didelė rizika prikritikuoti kitus, žinai, ten. Visus pasiūsta, jis sako, ant 3 raidžių eikit jis. Tas tą padarė, vanas tą padarė, aš girdėjau, jis tą padarė, žinai, vat užsimė. Tai vat labai, labai vat šitas Facebookas geras pavyzdys tos tokio anarthų, anarthininkų susirinkusių, kur ten visai nesenai skaičiau diskusiją, ten išsišoko vienas, aš sako, Madjamas, nu, aš esu jau ten. Ten tie visi 9 pakopas skirstamas į Kaništą, Madjamą ir Rūtamą, nu. Į Madjamą prasideda nuo Ništos, tas žmogus, jis sako, aš jau Ništą jau 50%, kai realiai jis, nu. Į kiti, nu ir ten karas vyksta, praktiškai laiko, nu visiškas laiko švaistimas, kažkas įrodinėja, kad tu esi, o kitas, kad tu nesi, žinai. Nu visi, ta prasme, tai yra, vat, anarthų ligmo, ta prasme. Facebookas tas pasibaigos. Nu. Ir tai to, kad tu tą Facebooką gali jau ten užgrūst Krišnos pasakojimui, žinai, apie Prabhupadą, visokie istorijos, nuotraukos, tu gali jį panaudot, kaip ir tai nesupranta. Tai vat labai visur, kur yra forumai, visokie socialiniai tinklapiai, jūs supraskite, ateina žmonės su anarchom, ten švaros nerasit. Tuose, nu, reikia labai atsargiai, nes ten tiek užkirčia žmogus kasdieną tikrinasi. Jis negali nesitikrinti, žiūri diskusiją. O diskusijoje lenda anarchos. Tai va, tai va, žiniasklaida, visi tie komentarai, nu, va, žmonių, va, kodėl pakibėjant socialinių tinklų, ten labai gerai naftas mato, susipyksta, žiūrėk, ten užbanina, ne, kažką išmeta, čia tu įžeidėjai, tu, tos visos vyksta, laikas eina valandau. O kai vietoj to, kad paklaustų, Hebra, aš turiu valandą laiko laisvą, noriu kažkam pasitarnauti, kam reikia ten, žinai, kažkuo tai, galiu ateiti tenais, buityje padėti. Na, nėra tokių postų, kai sakė, nėra. Postai yra, vat, čia kitaip, žinok, yra viskas, ne, ne, yra taip. Arba visi aiškina, kad kaip reikia ficitatą situoja, kaip reikia tarnauti, koks gėdė, bet nei vieno neradau, kad labą dieną gal kažkam galiu pasitarnauti. Turiu valandą laisvo laiko į mėnesį, nuo šeimos atliku. Gal kažkam reikia radiatorių, suprant, nudažyti, malkas paskaldyti, arba gal reikia padėti organizuoti šventę, ar atvežti svečią. Nėra. Nėra. Visi tik mėto, o matai Tolstojus pasakė, o matai Gandišę pasakė, o matai Prabhupadą pasakė, o matai kitas, aha, bet va, aš tau irgi parodo. Aha, va, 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 eina ir eina, vienas kitą įkvėpinėja, santu sanga. Įkvėpinėja, nėra dar pas, nu, kad savistovė, ateičiau ir daryčiau, reikia man parodyti. Oi, gera citata, o dabar žiūrėk, kokia aš. Oi, čia laikai, 10, žiūrėk, mano 20 laikai. Nu, eina tas, ne, sadu sanga. Nėra dar vidui tikėjimo, reikia dar įdrasintis. Tai viens kita drasina, drasina, drasina. Po to, kai ateina, jau noriu daryti, tai nebėra laiko žaisti to žaidimus. Ai, nedarai, o renginys, da, gal grindys išla, ten išplauta, da, kažką. Ir viskas gerai, ten, jis ten atliekama tam tikrą funkciją, viskas, aš tik taip sakau, kad nepakiptume. Jeigu jau matom, kad einam į praktiką, negaiškim laiko į tos dalykus. Arba pasakyt, nu ką čia pliurpė, davai, sustinkam, einam kietos šimtus vardus, 6:00, 6:00, kviečiami visi, visą gerą. Ir Madjamos, ir Kaništos, ir Utamos, visi bus pavalgydinti, gėduosim, niekas, viskas bus gerai. Ane? Tai vat veiklos, ane? Vat veiklos, trūksta bakti jogai veiklos. Mes mirkstam, čiulpiam, kaip sako, dar pretenzijas reiškiam, kad čia ne taip kažkas, bet vat, darykim kažką dėl Dievo. Jok, paimkit visų religijų, jeigu žmogus pajunta Dievą, jis darys kažką dėl Dievo. Ar ne taip? Jeigu baktai darytų dėl Dievo kažką, taip daugiau, tai čia būtų labai stipri ta bendryje Krišnos sąmonės Lietuvoje. Labai stipri. Kiekvienas baktas kažką kartais savaitę, kažkokią tarnybėlę ar projektėlį turėtų, ar į harinamą išėtų, ar prasadą padarytų. Nu,
aktyvus, aktyvus. Prabhupada sakė, Dievo mylėtojas yra Dievo darbininkas. Lovers of Krishna are workers of Krishna. Esate darbininkas, jisai daro. Ir tada tu padarai veiksmą ir iš karto tikėjimas ateina. Tu iš karto gauni skonį mantrai, nes Krishna iš karto duoda malonę. O jeigu nedarai, irgi gauni, bet tada gauni iš kitų. Kadangi jie daro ir gauna malonę, tu prie jų būni ir pasiėmi. Tai va labai visus skatino užsiimti tarnystę. Kažkokią tai daryti tarnybėlį. Padėti baktam galų gale, nu, tai bus gerai. Ir tie lygiai perėsim, tos lygius greičiau, anarchas greičiau perėsim. Pažiūrėkit, mokytojai, pažiūrėjau, nu, 30-40 metų varo kasdieną, absoliučiai ten visko atsižadėja. Ir tai dar šneka, kad yra anarchas, supranti, širdį. Nu, tai, tai ilgas kelias, daug valymo, tai čitanė, jisai, nu, duoda tą malonį ir pravalo širdį. Taip mes neprasivalytume ten. Per kvepavimus, per mankštas, ten Himalajose, ne, nebūtų to poveikia. Šitą neduoda, tu tiek padarai, jis tau duoda tokį rezultatą. Tiesiog, vat, kadangi ir taip jau reta, kas taip daro, ką jau, ir tai jo misija, vat, duoda. Ir tada tos anarchos, nu, tau žina valymo periodas, nu, žinai, nu, dabar valo man, pavyzdžiui, kažkokia nuoskauda tėvui ar mamai. Ar dabar valo man kokią nuoskaudą ten tokiam buvusiam draugui, arba dabar man pinigus atiminėja ir žiūri, kaip aš reaguosiu, dabar man sveikatą atiminėja, dabar man dar kažką atiminėja, per vaikus kančių duoda. Nu, įvairius, bet jeigu tu tarnauji, tu praeini lengviau. Ar ne tai? Nu, gauni papildyti, nes materialias problemas įveikti gali tik su dvasiniu skoniu. Nu, su dvasinė jėga. Turi jėgos, kažkaip tai neišbalansuoja. Tik dvasiškai nusilpsti, iš karto išbalansuoji, iš karto nervai, iš karto, nu, vat blogai. A ne taip. Čia tas pats kaip su kūnu. Jeigu turi, susitvarkai problemas. Kad ir, pavyzdžiui, būti apsitvarkyti fizinių, jeigu yra, ir išsiplauni, išsišluoji, susinešioji, susitvarkai, nėra fizinių jėgų, nesutvarkai. Taip ir dvasiniai, jeigu dvasinių jėgų yra, tu susitvarkai su savo tom įdom psichologiniam. Dabar nėra, sako, įsikvėpimo, nėra įsikvėpimo. Viskas tvarko bendrausti pas tos, kurios yra įsikvėpimas. Nenori vienas tarnauti, tai neprisijungi prie to, matai, kad tas aria kaip traktoris, pur, kaip sako, entuziazmas didelis. Tai iššokį kabiną irgi ten, žinai, pasėdi kartu, irgi žiūri tarsi. Tu važiuoji, nors ne tu vairuoji, bet vis tiek, ne, tarsi tu važiuoji irgi, vairuoji čia. Ariam žemę, dirbam darbus. Po to sustiprėjai, žiūrėjau, savo traktorių nusipirkė, savo lauką, bulvių, ari ten. Na ir taip judė, neužsibūkim tam mėmė etapė. Kada, po to, jeigu tas etapas susitęs, žinot, kas pasilėtų, kas anomalios, skaito po 3 valandas šastras. Bet to, kad valandas skaiti 2 valandas tarnau, 3 valandas skaito. Mantros labai daug mantros. Tai yra gerai, bet nieko nedaro, bet į mantrą. Bet nenori dalintis. Arba mirksta kirtanuose, iš šventas vietas važinė, atrodo, iš šono puikus baktas, bet pažiūri, puikus vartotojas. O iš šventoje vietoje daug energijos, varom. Tam festivalį gerai, bus daug kirtanų, varom. Ten bus daug prasado, picų kokių duos, varom. Cepelinų ir dar kažkur, jeigu jau taip ir baktiškai, ir kartu primena gyvenimą praeitą. Tai ir iš šono, bet tai pažiūrėjau, o ką tu duodi kitiem, kurie kenčia? Nieko neduodi. Nu, duodi tai, kad tu mažesnė našta kitiem. Va čia yra vis tiek davimas. Tu tobulėjai, tai vis tiek gėlis. Bet ką tu duodi? O, jo, supranta, čia kaip degradacija, kalijuga, nu, ką tu darai? Nu, žinot, laiko nėra, čia va reikia taip važiuoti. O ką tu darai, jeigu taip kenčia žmonės? Pažiūrėkite, pažiūrėkite šitą kaimą. Nėra darbo, daug kas geria. Nu, ką tu darai, vat? Nu, vat, ten gyvos būtybės, jis turi savo svarupą, jis turi savo dvasinę formą. Jis senai negrįžusios pas Dievą, jis senai, jis daug kartų, daug gyvenimo negrįž. Nu, jis net pažiūri, kaip žmonės gyvena, kaip jie. Tu nors, kai sako, prasada, jį padalink, žinai, ten nieko nepamokslaudamas. Bet, ir tada čia ta nenu kaip, nu, tu netobulėjai greit. Bet jeigu čia susirinktų naują, aš tų dalykų nepasakočiau. Tiesiog jau pasakoju, kad
Mes turėtume tarnauti. Pasiėmė kažkokią tarnybėlę ir susigalvoji. Ir darai stabiliai kartai savaitę ir kartai. Ir tada tos lygius praeidinėjai per visą gyvenimą. Tai va, taip trumpai būtų. Gal nebūtų ko klausimą. Esu girdėjęs apie netikrą entuziazmą, kuris būna pradžioj. Ir kaipgi išlikti sąžiningu, kad nekliuvinėti už to, ko tau nereikėtų kliūti. Tai yra, nu, va, pabūni šalia kažko, o, įsigvėpiai, o, darysiu, nu, ir pasiemi visai ne tai, kas tau reikia daryti. Nes, nu, tada pakelėjimas, ir tu nesupranti, čia tavo, ne tavo, tu imsiu, darysiu. Padarėjai, žiūri jau tau ir nesmagu, ir neįdomu, per jėgą tada darai, ir tada išprievartauji savo ir iš vis prakė, tai atmetinėjai, ir po to, arba, nu, kažkokie tai dalykai vyksta. Tai kaip būt sąžiningu, ir nu, atsipti, kaip... kas... Požymiai. Gerai. Požymiai. Nu, pats jas ir pasakėjai. Bloga, vis tiek darai. Tai reiškia, yra motyvas. Ne? Nu, pažiūrėjau, apsėmė kažkas tarnystė, jo. Įsikvėpė. Nu, gerai, grįžau iš festivalio. 16 ratų kartos. Nu, čia kaip standartas jau. Čia jau net. Arba grįžau iš festivalio, viskas jau. Eisiu į kokį šventyklą, centrą, kartą į savaitę, padėsiu fistą gaminti. Nu, daro. Turėkime minti, kadangi jisai su intensyvinės praktika, jam daugiau pradeda lysti ir problemų. Nu, kaip sako, pastiprino praktiką, pastiprėjo valymas. Taip, pradėjo lysti problemos. Dada jis žiūri. Daleiskai, man šitą tarnydėmę nepatinka, ne, bet vis tiek reik daryti. Tokį variantą paimam. Tai va tas, kad vis tiek reik daryti, čia jau irgi yra įda. Jis turi nukrist, nu, daryti tai, kas nepatinka, po to nusivilti, ten nusiris žemyn, tam, kad tą įdą ištra, o tą įdą vadinasi kažkokia. Galim pavadinti kaip ambicija, noras įtik kitiems, noras šlovės, pripažinimo, ko tik nenori, gali būti. Nu, tas variklis, kuris įverčia, tą suprato, paaugo, nebūtų paaugęs, nenukritęs. Jeigu išmintingesnis, nelaukia, kol nukris, prasideda požymiai, kad visiškas nenoras arba signalai, kad čia ne tavo ir vis tiek save prievartauja. Jeigu tu požymių nenori, nenori pripažinti, nes ego neleidžia, nu, tada jis turi nukrist. Tada jis pripažins. Jeigu jis nenori pripažinti. Jeigu jis pripažįsta, jisai peršoka tą nukritimą. Sprendat? A ne. Nu, o tiem prasideda, jisai pradeda, na, pažiūrėkime, dabar knygas platinsiu, platinsiu, nelimpa. Nu, bet visai neplatinti ir aš platinsiu. Nors ten jau vidus signalizuoja. Nu, tau kažkaip kažką kitą norėčiau. Ir save spaudžia. Tada kas prasideda, nepasitenkinimas, ir slumas, įtampa, kritika, baktų, naktiniai valgymai su filmais, žinai, ir taip toliau. Nu, kažkokie tokie. Jis vis tiek save laužia. Ir jeigu jisai nepripažįsta, kad čia ne, nu, jau yra ženklas, net pažįsta dėl savo įdų, dėl nenoro matyti, dėl noro įti kitiem ir taip toliau. Jis tada turi pult, jam kažkas ateis pasakys, nu, tu darai ne savo, darai kažką kitą. O jeigu jisai pamato, kad čia yra ne mano, jis tada tvarko, ieško savo. Bet kokiu atveju tas sąžiningumas yra tai, kad mes neskaitom ženklų. Jeigu tu jau vėmi nuo to, tai kodėl tu ten būni? Nu, galvota taip, kad tai reikia daryti toliau, ta prasme, praeis, praeis, ta prasme. Ne, niekas taip nesako, bet čia jau mūsų sugalvota, reikia daryti toliau. Nu, jūs atsiverskite atsidavimo nektaro, jūs rašysite 64 tarnybų rūšis, jų yra dar daugiau. 64. Tai jūs, jeigu jums kažkas netinka, jūs renkatės kitą. Pavyzdžiui, yra tarnybos rūšis, velk girliandas. Netiko girliandas, pasižiūri, yra tarnybos rūšis, tulasi prižiūrėti. Netiko tulasi. O jeigu tada paralafernalija išplaukti, yra dievybių garbinių, netiko tas. O jeigu tada skaityk paskaitas, netiko paskaitos, eik pamokslau Facebook'e.
Netiko ten susipikai, nu, eik tada į harinamas, netiko ten eik vaikų švietimas, netiko ten eik paauglių švietimas, netiko ten, aš nežinau, nu, pilna, eik aplink šventyklą. Nu, irgi yra tarnyba, apeit aplink šventyklą grončintas orgas. Netiko ten daryk namahatas, netiko ten vežiau baktus, sakyk, va, vežu į sekmanę programą, dirbu taksi, kas norit, atvežu į programą. Nu, tų tarnybų, aš nežinau. Požymis yra koks, jeigu ilgą laiką jau pjūdo, reiškia, tai yra nelaikinas, tai yra iš esmės netinka. Kai jau eisit į sanjasos, tai jau guru sakys, čia šitas argumentas netinka, sanjasui turi viską daryti. Bet kadangi einam dabar tik į kilbuko tą lygį, tai reikia daryti tai, kas tinka. Nu ką, kūnas, žinai. Aš žiūrėjau, kiek aš tai verčiau knygas platinti ir neliko gerų prisiminimų. Po kaimus. Laisvės alėjai, man netinka prieit pa žmogui ir man, va taip. Man taip pat staliuką pastatau, žinai, taip intelektualiai, nu va taip. Man netinka, aš nespėjau susigaudyti, ką sakyt, kaip sakyt, nu ne tas bruožas. Arba po paskaitos sakyt, va yra knygos, nu va taip. Ir aš išmečiau lauk, nors man, ka, aš, nu buvo kompleksas, visi eidavo iš šventyklą, žinai, ir man reikėjo. Ir eini ten, ir ten, nu va, nu netiko asmenybei, nors tu ką. Eiti ten, sustabdyti tą žmogų, greitai kažkaip kažką pasakyti. Man reikia ramiai, va, ateina žmogus, duodai, pavartai, paaiškiai, nepatinka. Nu, atsisveikini, žinai, pasinu, ramiai, tai va, į tą išbraukiau paprasčiausiai. Nors taip atrodytų, kad čia va dabar aš antipamokslauju. Ne, bet o kodėl aš turiu tą daryti, ko aš turiu bėgioti, supranti, ir ką iš jau. Labą dieną, labą dieną. Yra kam tai patinka ir jie gertini, nes jie sugeba per 2 minutės iškišti tą šventraštį. Bet tai turi tikti. Lygiai taip pat harinamas. Gal kažkam, nu, paprasčiausiai jis ne... Harinamas iš tikrųjų tinka visiems. Sielos visi esam dainuot tinkę. Bet, nu, yra etapas, kada tu negali vaikščioti tas harinamas. Dėl to, kad pažįstami pamatysi, tau bus kompleksai darbė ir bereikalingų problemų. Vaikam, jeigu jie eina, jam problemų realių gali būti mokykloje labai stiprių. Aš jau kalbu iš gyvų atsiliepimų. Kada vaikai tapo patyčio objektais klasėje vien dėl to, kad jos pamatė su harinama, jie turėjo praktiškai keisti klasę kitokio lygio. Ar kad jų tėvus, tų vaikų tėvus pamatė harinamai. Tai yra, nu, supraskim, kur mes gyvenam. Ir jeigu tam tu negalėtų, keiti, keiti, keiti. Bet ne tai, kad keiti, kad tau porą kartų netiko. Ten gali būti ydos sukilusios, bet jeigu tau jau pastoviai, tai tada viskas supranti, kodėl aš turiu tada, aš darau kitką, aš darau kitką. Ir ieškai, aš pažiūrėjau, praėjau gal 15 rūšių tarnyščių, jeigu suskaičiuočiau kažkur tiek būtų, kol radau savo. Viską. Tualetų valymas, grindų valymas, girliandos, praupados rengimas, dievybių maisto aukojimas, dievybių rengimas, dievybių maudimas, harinamas, knygų platinimas, pamokslavimas vaikam, jau 10 suskaičiau, pamokslavimas paaugliam, pamokslavimas saugusiam, pamokslavimas senelėm buvo ir toks reikalas. Toliau centrų įkūrinėjimas, programų organizavimas, jau 15 skaičiau. Viską patikrinu. Žiūriu, aha, čia ne tas, iškim, ne tas. Pradžiai tai galima viską daryti, nes žinai, ten reikia iš vis įprasti tarna, tokio nėra, kai mes atinam, vis mums tokio nėra, dalyvo kaip pasitarna. Mes žinai, ten tokio gyvenam. Tai va, ten, žinai, pradžiai gali ir išplauti, ir podus, pažiūrėjai, po švenčių plaudavom iki 12 nakties, iki 11. Pažiūrėjai, baigiasi džen maštinis, nu, hebra, visi, viso gero, ne? O tai nevirta tokio aukščio podai. Pats gali lipti tą podą, žinai, šventyklai būdavo, tai 200 gamindavo. Kas išplaus? Saldus ryžiai, va, prekybė, atėjo. Kas plaus tas podas? Visi mėgučio dar rytoj prūpado šiandien. Dar turi, ha, tai... Arba čia rinamritų visokie, žinai, ten su riebalais, nuogyri, visokie asotėliai, ten lalala, išplau, ten kempinėlės, ir dar drėgna tą virtuvę, nu, ir miego norisi, ir po fisto, nu, įsivaizduoju po fisto, taigi, jau nori visėtis, dar tam pasninkavai dieną, nu, bet tu padarai, tai kaip saulutė kitą dieną, viską švietė, žinai. Tai va, pradžiai darai viską, į tą žinai, kad įprastum, o po to jau pradedi žiūrėti, kur tu gabus, ką tu gali. Kiti, pavyzdžiui, eina iš karto į savo rolę. Jeigu jis programuotojas, tai jis pasilieka, jis baktam puslapį padaro, arba daro.
Jis muzikantas, jis pasičiumpa mirdangą išmoksta ir jisai mirksta kirtanę. Jam iš tikrųjų daugiau nieko kito nereikia. Bet kad jo ego valytis, jam kartais reikia kitką padaryti, ko jis nelabai mėgsta. Bet kartais, čia kaip sužinai su žmogum. Kartais tau reikia pabendrauti su antipatija. Nu, kur tokie, žinai, patobulėti. Bet visą laiką gyventi jau negalima. Tu kad turi pabendrauti. Nu, va tarnyboje jis susitinki visokių tokių. Labą dieną, va čia jūs dviesi organizuosit. Tu pažiūrėjau, žiūrėjau, vaiktus. Bet tik vien kartą, antrą kartą. Bet pastovi negali, nes ne tas lygis. Negopėsi, nu, kad ten su visais. Net į dvasiniam pasauliu ten vengia, viena grupė kitos vengia. Yra konkurencija, ten Radhos grupė, Čandravalės grupė. Ten net į tą pusę nenori pažiūrėti. Taip. Tai, aišku, ten per meilę viskas įvyksta, o čia. Tai tas toks, sakyčiau, kaip sąžiningai. Tiesiog sąžiningai tai ką reiškia? Jauti save, stebi save. Kaip jautiesi? Ir nesiparini, nekeli standartų, kad taip turi būti. Tie turi būti yra skirtingiam lygiai. Priemoje jis turi tarnauti 24 valandas. Jis turi, jis jau neturi jam natūraliką. Mums negalima tarnauti tiek. Nes tiesiog net laikys netgi kūnas. Tai skirtingose lygiuose skirtingi yra turi. Reikia. Tai va, pirmą reiks savo lygį nustatyti. O kaip nustatyti? Reiks stebėti. O va, tas reiks stebėti yra visiems lygiam. Jau svarbu. Stebėti. Jeigu yra blogumai, negerumai, be jokio komplekso atsisakai. Jis sako, nu tu apsijėmėjai, organizuot paskaitas, ar ten, ne kaip. Taip, sakyk, nu, na, ne mano. Kokia problema? Nu, kokia problema? Čia kaip būna žmonės su darbu pasaulietiniu, prisiriša. Darbas netinka vis tiek kaina, nes pinigų duoda. Jau jam ženkla eina, kad ne tavo, Aiki tu, ne, vis tiek laužia. Nu, ką prasės sveikatos problemas. Ir tada vis tiek laužia, gydosi, bet vis tiek. Dažnai būna su keliu problema atsiranda, su keliu. Žinai, biški ne ten, eina, ne ten vaikšta. Taip, kad skirta ženklai, ar, pavyzdžiui, mokymai, ne, pavyzdžiui, gal man eina pamokas, kad aš išmokčiau tam tikras, pavyzdžiui, kokią nors savybę, ne, nulankumą. Jeigu neduoda pakeist, pavyzdžiui, dirbi darbę, nekenti, bet niekaip negali išeiti. Ir kito rast. Reiškia, blogą karmą reikia atpirkti. Tai būna, sustome ir laiko. Nu, nieko negali padaryti. Bet jeigu tu į tą pusę dirbi, tai atsidaro ir išleidžia. O kiti jau gali keisti. Bet vat piknaučiauja. O ne taip. Vat duoda sąlygas, vat yra sąlygos. Pereiti kitur. Arba vat yra sąlygos tarnystė, kitą daryti. Ne va čia. Įkankinasi pats į kitą kankiną. Taip. Tai tada, nu jisai lūžta. Įlaužia, Krišna nemėgsta veidmainių ir sulaužia. Tada vat. Bet dažniausiai mūsų laiko kas įdos, godumas laiko, pripažinimo atsiekimas. Aš pasimenu, vedu centrą, kai vyščiau programas, nu vedu centrų tą projektą vyščiau. Ir viskas taip sekėsi, bendruomenė rinkosi, viskas. Ir kai reikėjo išeit, va, susidūrėjau su tais visais vidiniais priešais. Kaip į tave pažiūrės, tavęs nesupras, kaip tu čia paliksi. Nu, visokių buvo. Bet sąžiningai mačiau, kad jau viskas išsėmė. Ne mano. Nu, tame etape. Ir dėjau tą žingsnį iš karto. Tu iš karto kaip saulė nušvito. O aplinkinį nesuprato. Daugumas nesuprato. Jis jau naudimai buvo. Nu. Bet reikėjo tą žingsnį dėti, nes ženklai ėjo. Dabar kodėl dėjau? Dėl to, kad motyvo nebuvo. Gauti to, ano ar trečią. Būtų buvęs motyvas išlaikyti poziciją. Išlaikyti įtaką, valdžią, tenkintis lyderio poziciją, tenkintis šlovę kažkokią. Nebūčiau padaręs. Ir tada tave tu kentėjai, per tą kančią tau valo tą norą egoistinį. Kai išvalo žmogus, pirmas sako, nu ko aš tiek laiko tempiau? Nu kaip keista. Jį reikėjo išvalyti, supranti. Tai vat būna situacijos, kada mes negalim pakeisti. Tada supranti jo laiko,
atidirbinėjai karmą ir plus vystaisi savybės tam tikras. Nes atidirbinėjant blogą karmą vystosi savybės, bakti, geras. Jeigu jis nesirenka degradacijos kelią. Jis pažino lankumas, ten pakantumas visas, ne? Po to tik tais pajunti viskas, atsirado pasiūlymas. Reiškia, jau išleidžia. Žmogus nori ne tik darbą keisti, gyvenamą vietą pakeisti, taip? Būna, kad nori kažkokią geresnę transporto priemonę nusipirkti, bet neteina finansai. Neteina ir viskas. Bet jisai turi tą. Eina po to kažkur jį, pūkšt pusę metų ir subyra jam. Ir leidžia, įmai padaro. Arba vat, ieško kito žmogaus antros pusės. Ieško, tas nesiseka, tas metų metais. Ieško, ir po to ateina cent ir suranda. Arba serga, taip gydo, ne, į kaip be gydytum, į nieks nesiseka, po to kažkoks tai vat žolelė rado, iškėrė ir sutvarkė. Tai vat, matai tą, bet vat, reikia būti lankščiam keitimui. O kas liečia tarnystės, tai mūsų nieks neverčia, mes galime jėtis. Kiek norim tiek daryti. Bhakti jogai labai svarbu stebėti save, jaus save, nes mes būnam prisišaudę tų reikia, ir jie neleidžia stebėti. Tu tik stebi, kad laikytumėsi to, ko reikia. Tai. Ir dar galvodamas protė tam taip užfiksuoti, kad taigi čia taip ir reikia, nes čia, nu... Reiškia, buvo neteisingas pamokslavimas. Darytas neteisingas pamokslavimas. Ir tas neteisingas pamokslavimas užprogramavo, ir mes palei neteisingą programą ėjome ir kančią patirėm. Visi turėt knygas platinti. Kala, ir po to tu jautiesi blogas, jeigu neįnį platinti knygų. Ir per prievartą kažką ten darai. Visi turi kartuot mantrą, 16 arba, nu kaip, visi į mangalarėti, visi, nu va tie, iš karto eikit nuo tų lektorių, iš karto, nes eina programą, eina, nebus gerai. Iš karto reikia pasitraukti. Nes ten tie lozungai, jį dabar jau nebėra, bet vat anksčiau būdavo toks kažkoks pasamoninis, tu randiesi grupėje ir kažkas tau instaliuoja. Tu pradedi galvot, reikia, iškia žmonių, žinai, mintis. Dėl to labai svarbu pabūti su baktais ir be baktų. Viena pastebėti, miškiai ant kelmų pasėdėti, 2 valandas, kad biškį save pajaustum. Nes per tą dalyvavimą bendruomeniniam gyvenimą pradės savęs nebejausti. Gyveni kitų norais. Kitų svajonėm, kitų planais, o aš čia vystau projektą, man čia reikia pagalbininkų, davai. Nebeatskiri, kur tu, kur ne tu, kur jis konės, o kur tu. Nu. Bet tas reikalas, kad ir tiek tarnystės, ir tiek paprastam gyvenime, vienam per daug dalykos reikia. Padarai ne pagal save, dar labiau nebesuprant, iš viskas nutinka. Tai klausiu, tai ko tu nori? Tu žiūrėjau, taip atsitinka, vat būna, jeigu kontroliuoja tėvai vaikystai, neduoda jausti pačiam. Dabar tą darysi, pastoviai. Kažkas pasako, ką daryt, kaip daryt, ir žmogus neišmoksta jaus savęs. Dabar valgysim tą. O ne tai, kad pabandyk pajaust. Ką valgysi? Niekas taip neklausi. Aišku, jis jau saldainys, bet tai gali privest. Vat, šiandien iš vaisių. Ką valgai? Iš vaisių. Pajaus, ypatingai maži, labai greit jaučia, po to jau, bet spontaniškai, va dabar morgą valgysiu, morgą, įgraužia morgą, iški maisto medžiagų. Gyvūnai geriau gaudos iš to srity, nes pas jos nėra tų įvarytų, žinai, jie katinas išeina, žolelių pakramto, kai serga, ne, vienų, kitokių ten, į ten paramatmą vedais, tiesiog išjaučia. Taip ir mes, va turim, jeigu mus kontroliavo... Nebuvo labai patogus vaikas. Nu, patogu. Arba, aišku, jeigu tėvas šalia nėra, tai irgi ta problema būna. Nes pasirinkti, ką veikti, tai yra sprendimą priimti, yra tėvų intelekto funkcija. Jeigu intelekto mažai idėjo, yra abejojama. O kaip pats abejoji, labai lengva, kad kitas nuspręstų. Mama, ar bendruomenė, ar vyresnysis.
Tada nereikia abejoti, tau pasakė, viskas ramu. Tai būna, kas be tėvo auga. Va tas momentas. Negali pats sakyti, taip ir taip dabar bus. Pastoji, moteriškas protas, prie mamos. Jo, tai mergaitė tada baisiau, jeigu jos auga be tėvo, tai ten... Ne, ne, bet tu prasme, sakyti, nu, mergaitės gal turi jausti tą, kad kažkai pagalba kažkokia, ar šis ir iš... Kokia, nespradumas? Nu, dabar prasme, kur čia, ką čia sakyti, ką čia kad... Apie ką čia reikia, kad susikristalizuotų. Apie pasirinkimą, tai mergaitė gali patarti. Mergaitė jo, bet irgi mergaitė reikia mokinti irgi pačiai, nes mergaitė tai neaišia, kad jis turės be intelekto. Bet vis tiek jai kažkaip padėti gali. Jai turi padėti, priimti sprendimą. Ir skirtumą. Bet dar labiau turi padėti mokyti priimti sprendimą. Nes vyrui irgi nepatiks moteris, kurie iš vis nenori jokių sprendimų priiminėti. Nu, toks, žinai, šaltienas, gabalas toks. Vis tiek moteris irgi turi mokėti sprendimą priimti, bet pasitarus su vyru. O vaikinas, kurį auklėja, tai jį iš vien reikia mokinti, kad jisai gebėtų savarankiškai. Ir jeigu tu jį kontroliuoji, pasi nesivysto tas. Arba jeigu tėvo nėra, irgi nesivysto. Tėvas sako, nu, pamastom, pasvarstom. Darysim taip, kaip manai, kas bus, jis mąsto, tas bus. Tas bus, bet dar ir tas bus. Nu, kaip vedate, ne? Darysim kitaip, kas bus. Aha. Tai kaip tu nori daryti? Ta, nu, gerai, ta. Taip, vis, kaip sakyt, eina šaratukas, jį vis prilaiko, kad nei dešinė, nei kairė. Viso taip. Ir rengioja berniukas. O mergaitai irgi reikia diskutuoti, analizuoti, kaip tu manai. Ta daro. Kaip manai, kas bus, ta daro. Tas bus. Nu, tai ar kaip tu manai, išmintinga? Nu, neišmintinga, bet noriu. Noriu. Nu, tai kaip manai, išmintinga, vien tik noriu ir noriu ir noriu. Kartais reikia, o kartais ne. Noriu batų. Noriu dabar S3, S4 Samsung, S5, dabar S6 išėjo. O kodėl? Dėl to, kad skaičius kitas. Skaičius kitas. Tave šlovės gausi mokykloje. Kas yra šlovė? Mokai, kas yra šlovė? Jeigu tau telefonas neša šlovę, tai kokį kas čia dabar? Tu vergas būsi, nu, ir aiškini. Taip yra intelektas formuojamas. Tu aiškini, kodėl tu nori to telefono. Ir ne telefono reikia, pripažinimo reikia. Kam tau tų batų? Nori pritraukti priešingą lytį. Taip jis sakai, tau berniukų reikia pritraukti. Nes realiai ne berniukai negyventų kilometrų spindulių, tu basom vaikščiai. Jei nelaikiu nagų nelakotų. Nes tam nebūtų ką pritraukti. Nes mergaitės nespranta, kodėl puošys. Nereikia paaiškinti. Tu nori pritraukti berniuką. Ir viskas. Kodėl aš noriu būti graži? Niekas nesusimastu. Kodėl noriu būti graži? Miškė, ar tu ten dažaisi? Nesidažai. Ar ten vaikštai su kablais, su tais sijonais? Nedarai to. Bet tu prie žmonių nori būti. Kodėl? Iškia, tau patinka, kai tave žiūri. Taip? Tau patinka, kai tave žiūri. Iškia, tu tenkinės, aš dievas. Kodėl į dievybę žiūrit, kodėl ne į mane? Kodėl per daug dievybėm dėmesio šeimoje? Kodėl į mane? Reik supras, kad tai vadinasi geismas. Viskas tvarkuoja, visi mes nuo to nelaisvė, bet yra ribos. Nes kitaip tu pavirsi, žinai, va kaip. Mes turim įžymybės, ne? Viską darys, kad tik dėmesio centre. Gali ir sensaciją sukelt. Buvo Holivude, net padaro specialiai avariją. Kažkuri važiuoja, tada subėga, pafotkina. Nesvarbu, kad tik tais pastoja dėmesio centre. Tai va, ta aiškiai, dabar berniukas, kodėl tu nori būti stiprus? O sako, aš nori būti stiprus. O kodėl? Ką tu veiksi savo jėgą? Valdyt nori. Dievas irgi, ta nori būti dievas, kad jie žiūrėtų ir... Ne? O berniukas kaip nori būti dievas? Jis nori kontroliuoti, jis nori valdyti. Jis nori mergaitės, supranti, va, valdyti, nori kitus berniukus valdyti, jis nori būti aukščiausiai piramidėj, dėl to jam reikia raumenų, nes jeigu kas jisai duos, ne, ar ne taip. Ir tas berniukų ir mergaičio noras, jis nėra šventas, tai yra tas pats egoizmas. Dabar tie paauga, mergaitės rafinuočiau, merginos pradeda daryti,
jau prisižiūri YouTube'ai, kaip gundit, jo, ta yra pamokėlės, kaip žiūrėti, kaip ten, kaip makijažą darytis, jau kokius ten, jau tokie subtilumai, kaip traukti, jau realiai traukti save priešingai. Vyrai irgi išmoksta, eina ten savo formas, tobulinasi į salę, kad čia būtų jo, kad jis būtų sukeltų saugumo jausmą. Ir jie toliau tą pačią pasaką, nu toliau tą pačius tikslus siekia. O visas tikslas yra, kas pritraukti priešingą lytį ir, ten, ir viskas, tai labai paprasta. Jam reikia aiškinti, kad visas tavo gyvenimas susiveda į kai pritraukti priešingą lytį. Ir tos pačios lyties atstovom parodyti, kad aš kitesnis. Nes ten jau žinai nepritrauks, kaip sakyti, bet ten reikia įtvirtinti savo poziciją, nes tai irgi yra noras išsiskirti iš kitų, tai yra narcha. Ir jinai labai giliai yra noras išsiskirti iš kitų, geresnis aš. Konkurencija, va tas visas pavydas, konkurencija, va ta, jis eina iš to. Ir netgi jei noras įsiskirti iš kitų, man atrodo, eina iki labai aukštų lygių, net ništo neišnyksta ten. Iki labai, žinau, kad pavydas, tai tik gal pavas lygiai išnyksta. Pavydas, susiduokit, tai yra tie gilios, tie gilus dalykai, kad mes neįsiduojam, kaip pasąmonė tai veikia stipriai. Tu tik gali socialinius eksperimentus daryti ir pamatyti, kas ten daros. Suleisti vyrus į vieną grupė ir įmesti gražią moterį, pamatysi, kas ten darosi, kaip gestai keičiasi, kaip jie bendraut, iškart pradėjo kitaip bendraut. Iš karto, ta tarp moterų vyrai leisk, į vieną grupę. Iš karto viskas keičia, ten pradėjo tie giluminiai dalykai lyst, kurių tu niekad neįtarsi. Arba staigi tavo brolis, supranti, sėkmė nusišypsoja, toks populiarus tampa, visi tik apie jį šneka, o apie tai nieks nešneka. Ir ten labai greit pasimato, žinai, tavo meilės ten eiko. Nu tavo žinai, žvaigždė tampa brolis. A tu žinai koks nors, nu, garažė, keiti padangas, pavyzdžiui. Nu. Tai ateina, pavyzdžiui, tu ateini pas tėvus, tėvai, oi, ten žinai koks nors. Gabrielio, nu, labas, tau irgi. Tai kaip, Gabrielio, kaip tu važiuosi dabar, kur gastrolės, nu ką tu? Kiek padangų pakeisi? Ir ta jau pjauna, ne, pjauna, arba tu ten butelį gyveni, o tavo brolis verslininkas, žinai, stato namą 200 kvadratų už 500 tūkstančių. O tu ten vos už mokesčių, žinai, bet tau koks pelėsis ten kampe. Nu, ir pasimato. Ar ne taip? Vis ten nuodėminga vyklop. Nu, ir tai ten arthos, nu ko mes šiandien nuvairavom, kad ai, vadin, nuo berniukų, mergaičių, visur jas lenda ir tas intelektas ir yra, mokai atpažinti ydas. Nu, žiūri gyvenimą, vat komentuoja jo veiksmus. Aš, vat, žiūri dainininkės. Dabar jauni berniukai, mergaitės, visi žiūri dainininkės. Kodėl tu žiūri dainininkės? Dėl to, kad jos populiarios. Iš kad tu nori irgi būti populiarus. Tu reiškia, turi, tai gerai, galvokim, kaip tau būti populiariu. Kaip tau pripažinimą gauti. Tada aiškini pagal vedas, kaip pripažinimas gaunamas. Pripažinimas ateina, kai tu tampi, kai eskizę padarai. Kažkur tai pasistengi. Taip? Kažką pasieki. Ir dabar nori pripažinimo, kas tau patinka. A, man patinka gruot, davai. Pagrok taip, kad numirtų, supranti, nupeiptų visi, susileistų, klausydami tavo grojimą. Siek grojimą. Mm. Man vat, nu, patinka fotografija. Gerai, eik, fotografuok. Fotografuok taip, kad tavo nuotraukas žiūrėtų, komentuotų tūkstančiai. Gau, pripažinimas ne problema, nu, viskas tvarkoj, nori gau, bet atlik darbą. Ne? Ir tada jisai mažiau žiūrės apie tuos, kurie turi pripažinimą, jisai pats sieks. Nes yra toks momentas, kai mes žiūrim apie žmonės, kurie pripažinimą gavę, mes tarsi, žiūrėdami juos, tarsi patys pasijuntam įžymiais. Ir taip gaunasi, kad tu realiai pats nieko nedarai, tu ten pasi... Čia tas pats kaip paro akropolį, pavaikščiat, pačiupinėt drabužius, ir toks potės, kad tu paturėjai tos drabužius. Nu, tai mergaitė, sako. Bet grįžti, tu grįžti, nieko neturintis. O laikas praėjo. Taip ir čia vietoj to, kad žiūrinėti žymybės, tu pats tapi žymus. Bet kad tapti žymybę, reikia askezę atlikti. Ir visos tos žymybės yra atlikusios askezę. Visos. Balsą gerą turėti, reikia atlikti daug dorybingos veiklos. Formą gražią turėti, reikia atlikti daug dorybingos veiklos. Materialios.
Lygiai taip pat nori dvasinių lyderių, tą prašau. Karoliai, medis, pavėsis, 6 valandas, mantruok, valyk savo šeimą. Tapsi dvasinis lyderis, turėsi pripažinimą. Bet aišku, jisai besiekdamas pripažinimą supras, kad čia kažkui nesąmonį siekia. Bet neblokuoja jam. Nori būti turtingas, prašau, prekiauk, durim, vinėjais, mašinam, ką tu nori tą daryk, palaikysim. Pinigai nėra blogai. Nori būti sveikas, davai, treniruokis, palaikysim. Pasninkauk ten valymų kursai, visokie dar kažką. Klausimas dabar buvo tai viena. Ko tik nori, bet ko nori? Jeigu žmogus, pavyzdžiui, jisai sako, nežinau, ir pradeda galvoti. Ir išgalvoja, ko jis nori, jis nepajaučia, bet skolinasi kitų, todėl, kad vat, gaus kažkokį ten ar pripažinimą, arba galvoja, kad tada, žodžiu, kaip yra suprantami, ko tu nori. Tai vat, žmonės būna aiškinęs visą gyvenimą, ne, jie ko nenori. Moteris aiškinęs, tai kokio man iš tikrųjų vyro reikia po 2 skyrybų. Arba vyra aiškinęs, kokios moters reikia. Arba eina per profesijas. Man, kad tai pajaus, pirmą reikia bandyti. Toliau antras pasilikti visiškai laisvę keist. Nu, pažiūrėkit, kaip sužinot, kas mums tinka, koks maistas. Labai greit paragauja iš karto atmatus. Ne, jaučiasi. Tik požymius, žinai, požymius, svarbu žinot, požymius. Taip ir su veikla, ar su kažkuo gyvenime bandai žiūri, tinka ar netinka. Kokie požymiai, ramybė. Jautiesi, jeigu apie veiklą šnekant, ramybė. Visų pirma, iš karto jauti, kad aš savo vietą. Nu, ramu. Bet ramu. Nu, jeigu ramybę gali supainyti, jo antras, jauti, kad augi. Skleidiesi. Nes ta veikla būdina tai, kas pas tai potencialiai sudėta. Pavyzdžiui, jeigu tu esi menininkas ir atsisėdi programuot, pas tai nėra tų loginio mąstymo sudėta ir programavimas nebūdina pas tai nieko ir tu nesijauti, kad tu skleidėsi. Bet kai tu paimi teptuką, tu pradėti tapyti ir pats veiksmas būdina tavyje tai, kas yra sudėta. Ir tu jautiesi, kad plėtimas jis vyksta. Tai va tas plėtimas jis iš tikrųjų tų savybių skleidimas jis yra. Bet ta veikla turi būdinti tas savybės. Ir kai žmogus pasirenka tinkamą veiklą, jinai iš karto būdina jo savybės ir siaučias, kai jis plečiasi. O toks turi plėtimosi jausmas. O iš tikrųjų, šitą vietą, toks, nes šitą čakrą už plėtimas atsakinga. O šitą vietą būna pas žmogų plati. O, šitą, tokį. Va. Jeigu jau tik, tai tada viskas. Reikia plėtimasis. Ramybė, plėtimasis, aišku, laimė. Toliau kitas požymis. Gali nevalgyti visą parą, daryti tą darbą. Toliau kitas požymis. Pamiršti laiką. Pamiršti laiką. Oi, viskas jau. Toliau kitas požymis. Aplinkiniai patenkinti. Jis mato, kad savo darai. Tai va, tu požymį pilna, o turi tos požymis ir tikrai. Jeigu neaišku, vis tiek išriškės laikui bėga. Nes jeigu ne tavo veikla, pradės griūti visi tie. Jei galų galia yra aplinkiniai, jūs nepatenkinti. Pamatys, kad tu ten per kraują, žinai, ar jie, sakys, nu gal tu žinai. Nu, pelningas darbas, mums gerai, pinigėlių iš tavęs gaunam, bet gal tu nedirbu. Nu, aišku, mažai kas pasakys. Žmonas vargu ar tai pasakys. Bet jeigu myli, pasakys. Gal tu ieškok savo darbo, bet daryk tai, ką myli. Plėtimasis. Pojūtis, kad augi. Kad augi. Nu. Aišku, įdomumo jausmas. Įdomu, traukia. Nori pastoviai tobulintis toj srity. Pastoviai atsinaujinti. Jeigu jau žmogus nenori atsinaujinti, reiškia didelės šansas, kad ne savo lėkštai sėti. Nori atsinaujinti, nu, kaip pasakyti, kursus, visokius pakelti lygį. Ir čia dabar supainė labai daug jaunimų prie kompus. Jie nevalgo, nemiega, pamiršė viską. Yra pažįstamas net apsišykęs vienas vaikas, 14 metų, nu ne vaikas. Tai panašiai, kažką praleidė, bet patinka, bet sėdė. Ir prie kompo, tai
Iš tikrųjų, ta veikla yra malonė, bet ten jau yra pramoga, ten jau ne profesija. Pramogos irgi yra, vieniem tinka, kitas netinka, ne, jeigu mums duotų alpinizmą, pavyzdžiui, nu tai gal netiktų, bet jeigu duotų kažkokios karusėlės, gali visą dieną praleisti, taip, ir viską pamiršti, nevalgyti, taip toliau. Tai čia yra pramogų, reiškia, kad ta pramoga jam tinka. Bet kiek naudos jam neša, tai čia vėl klausimas. Bet kaip profesija, nu jau yra irgi tie patys požymiai, bet jau profesija turi būti. Bet čia rodo, kad pramoga tinka. Paskendė svajonės, jie tam, ir mano dukra, aš va, krepšininkų žmona būsiu, ten kitą pažįstam, aš dizainerį būsiu, sakau, ką padaryk, kad būsiu dizainerį, ką nupiešiai, kažką dar, tai aš paskui išmokstu. Reik paklausti, kodėl būsi dizainerį. Reik aiškinti, kad nori šlovės. Nori šlovės, ir aš pastebėjau pas jauną kartą, dar labai stipriai tas užmaitinta yra gauti šlovę. Stebėt, nes yra labai daug realybės šou ir va ta, o tie, kurie turi daug šlovės, jie yra visą laiką akcentuojami, tie žmonės. Ir vaikai persima, ir jie gali, pavyzdžiui, vien studijuoti vien tą dalyką, kad tik gaut pripažinimą, vien dėl to. Jo, čia rimtas dalykas. Reikia aiškinti, kas traukia jį. Kad jam vat reikia pripažinimo. Aš jau truputėlį paklausiu, būtent jūs ten kalbėt apie tą kolektyvinę sąmonę, nu, kaip visi bėga, kaip vienas kažkas pasako ir apie individualią sąmonę. Ir tai yra tas šūkis, patas, jūs savo meilę parodysite man, kada jūs tarpusavį bendradarbiavimą. Nu, bet aš norėjau apie tą, vat, būtent tą šūkį, kaip jūs plačiau vietumėt. Pasakyvo tą meilę Prabhupadai, reiškia meilę dvasiniam mokytojui, tarpusavį bendradarbiavimą. Jo, čia yra labai svarbu, bet bendradarbiauti turi individualybės. Kaip taisyklė, pilka masė negali bendradarbiauti. Bendradarbiauti turi individualybės, tai yra subrendę žmonės. Jeigu į kolektyvą sueina nesubrendę žmonės, neišyra kolektyvas, praktika rodo. Jis jie susipjauna, jie patys nepilnavertiški, nepasitikintis ir jie. O kada sueina individualybės, kaip sako, daug paukščių suskrenda į medį, į čiulbą. Bet jie visi yra, nu, kaip individualybės. Tai vat, aš tą turėjau mintį, kad nuo bendruomenių reikia laiks nuo laiko, nu, ne tai, kad mėnesių atsitrauk, bet kartais aplamai vienam pabūti reik tam, kad pajaus savo individualybę, kad netapti kitų aplinkinių esančio auką. Nes vis tiek, kaip bebūtų, visi sueina, vis tiek bando į savo planą įkišti, ne? Nu, pavyzdžiui, kokia stipresnė asmenybė jau energetiškai, jau po savim irgi traukia asmenybės, bet jau visi, kadangi pas visus tas egoizmas, vat jis savo. Ir jis neklaus, ar tau patinka, ar ne, man reikia. Man reikia, čia va padėkit tą daryt, tą. Tai dabar dėl to bendradarbiavimo, tai... Irgi va tą temą norėjau paliesti apie kolektyvo būrimą, kuri iš tikrųjų labai senai liečiu, kad mes va esam pabirę, taip Lietuvoje, kaip baktai. Ir realiai tokių bendruomenių, kur vyktų stiprus vienas kitam pagalbos praktikavimas, nelabai yra. Ir va tas labai jaučias, tarsi daug yra bakto, ne, bet tos va realiai visa bendryje Krišnos sąmonės Lietuvoje turėtų susidėti iš tokių va stiprių ratų, iš, kaip sako, didelių šeimų. Taip? Bendruomenė susideda iš mažų šeimų, o kai susideda daug mažų šeimų, gaunasi didelė šeima. Taip, nu. Ir va, tos grupės, kada jos Lietuvos lygių vienijasi, gaunasi jau labai stipri bendryje. Tai dabar, prie ko einam, kad, iškiai, jeigu mes turime vat, bendraminčiai esame ir yra kažkoks tai nori, pirmą reikia suprast, ar to reikiama. Vat, mes labai dažnai pamirštam, kad mes vieni realiai neprogresuosim ir nepasieksim daug. Tai tada ieškai savo tinkančios grupės, panašių žmonių ieškai. Pavyzdžiui, gali vieną bendruomenę ne tik, nes bus tam tikri akcentai duoti, nu, nemalonus. Nu, pavyzdžiui, per daug griežta, praktikuojamas griežtumas. Arba kažkokie tai standartai laužėmi, nu, netinka, arba žmonės kitos sukirpimo, taip? Tai ieškai kitą bendruomenę. Tai gali būti tavo mieste, gali būti ne tavo mieste, o gali būti šis žmonės iš vis pasklidę per miestus ir jie burtis elektroniniai erdvėjai. Ir laiks nuo laiko suvažiuoti į kažkokią tai vietą ir pabūti, taip?
Tai vat ieškai panašių žmonių ir pirmą mes turim paklausęs, ar man to reikia. Nes yra praktika viena, kada tu praktikuoji ir stebi atsargiai. Yra praktika kolektyvė. Bet tu pats nusprendi, kiek nori artimai su kolektyvu būti, taip? Nes kartais priartėji ir kito žmogaus anarchos tave hopt ir tai palaiko atstumą. Nu, mes dažniausiai patys susifokusuojam, kai fotoaparatas nusifokusuoja, automatiškai mūsų ta biomašina pajunta, kiek aš galiu arti būti. Ir jeigu tu supranti, kad tau to reikia, tu ieškai. Tai va, dėl to aš ir pats irgi va, paskelbiau puslapyje, kad kuriama grupė į elektroninį ir dvi internetinį, kur programas dabar ieškau, kur žmonės galėtų prisijungti, būtų alternatyvi kaip Facebook'ui grupė, kur galėtų, tai vadintasi, savitarpio pagalbos grupė ir dalinimuose. Kada žmonės prisijungia ir kadangi jie gali jungtis iš bet kokios šalies, iš bet kokio miesto, ir jeigu kažkam kažko reikia, žmogus rašo. Ir kiti, turėdami tą principą, kad tarnauti Vaišnavui, artimam yra esmė bhakti jogos. Čaitanjos nurodymai, dasa, dasa, nu dasa, tai tarnau. Tada tu jungiesi prie tos grupės, jeigu tam netinka ir patinka. Tu pasižiūri, gal kažkam kažko reikia. Žmogus parašo, reikia Alytui gero dantisto. Ne? Reikia man spanti Vilniui, kokią mokyklą rekomenduotumėt, kokį servisą rekomenduotumėt. Nu, pilna klausimų, arba kur man gauti šimt bagotą penktą vietą. Nesvarbu, koks klausimas.